Labą dieną dar kartą. Esame Šalčininkų rajone. Esame Viešoji sauga. Esame Šalčininkų rajone, Rūdnikuose, poligone. Ten žmonės sužinoja, kad ten žmonės sužinoja, kad veža inventorių į poligoną statybom miestelio pastatymui. Fūros važiavo su inventorium pastatyti palapinės. Ir tos palapinės sunkvežimis buvo sustabdytas žmonių, kurie atsisėdo ant asfalto ir nepraleido fūros šitos su inventorium. Ten buvo ir su mažais vaikais. Dabar čia prie pat poligono aikšteliai stovi šitokios pajėgos automobilių iškviestos į poligoną. Pažiūrėkim, šitas automobilis atvažiavo su mėlynais švyturėliais. Yra šita Audi stovėjo kartu su pirmais keturiais automobiliais policijos. Rudas šitas autobusiukas yra vyrai su neperšinom limenim. O čia va šitas automobilis yra vaikų teisės apsaugos tarnybos automobilis. Iš tikrųjų yra didelės mestos pajėgos šitam poligonui. Ten žmonės renkasi nepraleisti. Padalinkit visas grupės, sukvieskit žmonės, kurie gali padėti būtent ten esantiems žmonėms. Va, šitie ponai važiuoja dėl vaikų, nes ten yra su mažais vaikais. Su vežimėlis užstojo kelią šitam sunkvežimiui įvežti palapinėse, kas ten inventorių šitiems užsieniečiams pabėgėliams. Mes jau kaip ir su visais atsisveikinom. Išvažiavom ir sutikom va šitą. Jie truputėlį čia grupuojasi. Kiek yra šis automobilių policijos? Daug. Būkit geri, dalinkit ypatingai Vilniaus apskriti Šalčininkų, kas yra netoli. Jiems reikės pagalbos. Jos ten visus išneš. Jeigu šitokios pajėgos mestos, jų ten kažkur buvo plus minus iki 100 žmonių. Čia su tokiom pajėgom po vieną jos išneš. Ačiū, Laura. Čia yra Šalčininkų rajonas, Baltoji Vokė. Rūdnikų poligonas. Ten žmonės yra sustoję prie poligono ir neįleidžia inventoriaus sunkvežimio statybom, miestelio statyboje šitiems pabėgėliams. Nes Bilotaitė šiandien pareiškė, kad 1500 jie ten bus apgyvendinti, 1500. O miestelis yra plus minus kilometras nuo miesto, nuo pačio miestelio. Žiūrėkit, koks yra autobusiukas visas šarvuotas. Vyrai, negi eisit prieš savus? Vyrai, negi eisit prieš savus?
Vyrai, negi eisit prieš savus? Neturit ką pasakyti. Tengi paprasti žmonės. Tengi paprasti žmonės. Vyrai, ar galima klausimų? Ar niekas nebendraujat? Neturit atsakymų? Vyrai, taigi čia jūsų Lietuvoje, čia jūsų žemė. Aš supratau. Ačiū. O kodėl jūs taip darot? Atsitraukit, prašau. O kodėl jūs taip darot? Ar jūs suprantat, ten yra žmonės, ten yra lietuviai, ar jūs suprantat? Ten yra su mažais vaikais, kaip jūs tik galvot? Atsitraukit, ačiū. Tengi yra su mažais vaikais. Ar jūs vaikų neturėt? Ar jūs vaikų neturėt? Vyrai, ar jūs vaikų neturėt? Juda, išvažiuoja. Visi juda. Išvažiuoja link poligono. Pone, Dievas yra. Supraskit, kad Dievas yra. Ne vien tik darbas, bet yra Dievas. Atsiminkit, kad yra Dievas. Ne įstatymai, o Dievas yra. Ir ten yra mažų vaikų. Aš suprantu, žinokit, kiekvienas mes turim žmogiškumą. Tikrai mes turim žmogiškumą. Jeigu jūs jo neturit, išeikit iš darbo. Tegul filmuoja. Jie išvažiuoja į Rūdninkų poligoną, ten kur stovi žmonės, ant žemės, ant asfalto atsisėdę. Neįleidžia sunkvežimio su inventorium pabėgėliams stovyklos statyti. Ir šitie žmonės važiuoja prieš mūsų žmonės, prieš lietuvius. Aras yra su neperšinom lėmenė, yra vaikų teisės, ten su mažais vaikais yra. Važiuojam iš paskos. Šitas rūdos autobusiukas yra visi su neperšinojom gyvenimu apsiginklavę. Ir ten yra koks 100 žmonių, pažiūrėkit, ką jie daro. Važiuojam iš paskos. Mūsų neįleis. Mūsų tiesiog neįleis. Važiuojam iš paskos. Atgal? Jo. Jūs tenais važiuosit? Ten taupo išmanys? Nu ką, žinau, gal jau privažiavo. Didelė klaida. Kas esat netoli Šalčininkų rajono,
Vilniaus rajono, atvažiuokite į pagalbą šitam žmonėms. Iš Edelinos puslapio laifas paskutinis, įmam dalinamės per visus galus, kas kur gali. Ir mane ir matyt nenori tos teisybės rodyti visai Lietuvai. Kokiu tu esi? Girdė šitą... Palauk, iškreik, smegenis sutvarkyti. Neįleidžiu. Neįleidžiu. Ne, kas vyksta? Matė, kiek man mentų nuvažėjo. Matė, laivas pas Edelino eina. Neleidžia jį. Į Edelinos puslapį. Išleisti jaučiu, išleidžia, ne. Pastatyk šitą mašiną, net pastatyk mašiną tegul, bet gražiai, kad sustot. Dokumentų prie savęs neturiu. Dokumentas mašina šiandien važiuoja? Aš turiu. Tu turi, aš tai neturiu. Nu, pasakysi, per kom papramušė, patikrins, nėra problemų. Matėt pasieniečių mašinas, kuris atvažiavo šarvuotas. Matė. Jėzau, visur šlepia, visur bėga, tu neįsivizduok. Čia, žinokit, yra kelias paėti, bet reikia paskubėti. Dalinkit per grupės, mes ba... Pavariau jau visur. Vitolda irgi visur dalinasi. Įvažiuoti jau nebeįleidžia nuo kapinių. Čia yra kažkur... Nu, bus apie kilometras, ane? Bus, prasim. Nu, tai davai. Kvepuojam. Andriau, neatsilik, man interneto nėra. Žinau, kad aš fizinį lankiau prieš 20 metų. Nežinau, kad aš lankiau. Savo, biškį. Fuuu. A mes neišėtumėm niekur tiesiai čia. Ne. Bet šiaip buvo galima per mišką pravažiuoti, kad nežinau, aš pravažiuoju. Pravažiuoju, bet kaip? Tai tu nežinau, čia toliau. Bet kokį jį nesveikia. Ne, kur dar čia? Nežinau, ne, man atrodo. Jūs įjungi GPS. Poligono tašką numesk. Aš sakau, reikia eiti per pievą. Sakysim, grybautinį. Nieko visą. Nesimat. Ten suvažiavo. Kiek iš jūsų automobilių? 13, kiek ten buvo. 14. 14. Policijos. Vienas šarvuotis, vienas... Rašišo. Jau pieną kokį. Čia pavasiu kvartą.
Einam į dešinę. Nu tai gal, ką ne. Čia jau nebeįleidžia. Eina. Ką sakė, neįleidžia? Labai daug gali. Net jau kratų, sėlėsų. Kas iš Alčininkų? Peškom prieiti, praeiti manoma, bet be automobilių. Tolga, blokuoja transliaciją. Blokuoja? Jo. Parašė. Dalinkite grupės turėtų. Ir sakė, blokuoja. Jo, ir mano dalinimas netgi blokuoja. Dar neišsisintė mano paskutinis video, irgi blokuoja. Palauk, kur yra atskirs video. Yra Rūdininkų tos poligono uždaroj grupėj. Į jį reikia ištraukti. Blet, poligonas. Tai aš ne... Čia ne poligonas, poligonas Rūdininkuose. Da, nu... Nu... Tai aš žinau. O čia ne poligonas. Blet, vežai. Tik pasakė, kad Rūdininkų poligonė, o čia ne poligonas. Jak tu napisat? Apie transliaciją iš Alčininkų rajono. Nes nepraleidžia pareigų. Galiu na poro sutak sėsti. Nes nenoriu. Na kaliavų paėsti atsisak. Nelegalų. Neteisėtų išrėmas pažeidėjų, kad čia būtų jų stovykla. O, to žiūrėdė. Čia yra viešojo saugumo tarnybos poligonas ir čia nuspręsta apgyvendinti visiems pažeidėjus. Na, kelio užblokavę žmonės nesutinka, vietos gyventojai dauguma. Važiavo labai daug pareigūnų, kelias yra užtvertas, dar daugiau žmonių yra. Pareigūnai pagrasino, kad tie, kurie užtvėrė kelią, bus sulaikomi. Kol kas nieko nevyksta, laukiama. Ir žmonės nelinkia nusileisti. Matote, kiek čia policijos pareigūnų, ten daugybė mašinų. Labai daug yra atvažiavusių policijos pareigūnų. Žmonės štai čia sėdi. Užtvėrė kelią į viešojo saugumo tarnybos poligoną. Я один полежу. Но на дороге можно. Я один могу полежать. Štai atrodo prasidina. Yra kelius nuo taisyklių pažeidimas. Kuris? Jėda!
Давай,
pasakyt geriausia, nes nerandu, pakvieskit, nes kreipsimės į teismą, nes taip negalime, mes turim visus dokumentus. Taip, jūs pažeidžiat mūsų teisės. Yra. Mes
kartų pasitraukti. Dėl ko pasitraukti? Dėl ko? Dėl šitų žmonės? Nesvarbu, dėl ko pasitraukti. Dėl ko pasitraukti? O kas jums iš viso nesvarbu? A ko aš nusijimti, kad vieną nepriežiūrės, kiek jums leidinam? Ne, mes jau nebėjom. Visiškai kitą nepriežiūrės. Nusim kitą, pažiūrėkite man. Kiek jums gėda? Ar ne gėda? Žiūrėk, žmonėms leidinam. Jie mano reikalas. Aš noriu, kad jūsų vaikus prievartautų. Žmoniškumo tos dušios, kuris mūsų tėvai prieš 31 metus atsivedė prie Seimo. Mes turėjom išorės priešą, dabar mes turim vidaus priešą. Nėra baisesnio priešo. Atvažiavo policijai daugiau negu žmonių. Vidaus priešas, tas, kur mumis greužia iš vidaus ir ėda. Mūsų kažkada žinai, kad vyras važiuoja. Mūsų širsį sėda. Prašau, maldauju jūs, būtų geri. Negalima šitai velkinti. Pasiruošit, padarykite kaip. O dabar bus matyti, kaip jūs engiat savo tautą. Jūs atiduodat savo moteris, jūs atiduodat savo mamas, būt išprievartautos. Jim pofik, naplivat na nas. Jūs norit, kad mes būtumėm išprievartautos, a ne? Jums labai tai malonu yra. Jūs geriau tiek atsiriškai savo, kad jūs atiduodat čia. Ar jums negėda? Jūs ginat kitataučius gyvą! Jūs ne mūs ginat, kam jūs reikalinti esat! Kam mes jūs maitinam? Ir jie atėsų milijonai dabar. Kad milijonai kišenė.
nuėjo? Ai, milijonai į kišenę nuėjo. O vėlos nėra. Patys išsikirpkit, nes čia užtveria viską. Užtveria ir ko gero mane čia išbūrė. Aš nežinau. Davai, iki šitą ten įdėjus. Davai, va šitą. Vieną tik tai reikia peres. Tai kokie įvykiai, šviežiausią informaciją sužinosite netrukus būsančiose žiniuose. Jeigu bus kažkokių naujienų, būtinai pasijungsime ir panešime. Aš atėjau, kur jis yra? Kas yra? Čia šaligatis, nematot? Ne, šaligatis yra šaligatis. Nematot? Vienas šaligatis, vienas kelias. Aš atgelkrius. On rizuoja nuo šimto. Tai yra pasipinys, yra tos laukas. Aš nesdumdo, aš paprašau atlaisyti. Jėga! Jėga!
gina, kas saugo? Invalidus mūsų. Ką gina? Ką gina, kas saugo? Invalidas. Ką gina? Ką gina? Galvokit, invalidas. Galvokit, invalidas. Galvokit, reikia galvot. Ką ginat jūs? Kas saugo? Ką jūs saugo? Ką ginat, kas saugo? Atsitraukit pasakytą. Kokie reikalavimai, aš čia gyvenu, aš čia galiu važiuoti. Ar šitie čia šmėkai važiuoti? Mes poros neįeinam, jūsų teritorija ten, kai reikite. Ten reikia. Kairiai! Pane čia. Pusinę saugokit. Sieną saugokit. Nu senukų, man valydų čia saugo. Kaip jums negėda, savo šeimą saugokit. Kad nebūtų per vėlų. Nežiūrėkite mane. Tai Baltarusių, Baltarusių, Baltarusių. O dar reikės, Lukašenkos režimas, Putino, jūs kokiam režimui tarnaujate? Kokiam režimui tarnaujate? Ir ką jūs padarėte? Greitai iškvieskite.